Labai įdomu tokį dalyką atradau. Satė yra čia toks mygtukas, na, kad žinom, kad čia reiškia priešrūkinis, bet iš tikrųjų čia yra ne priešrūkinis mygtukas, o turbo maudas. Čia dabar nušvesto, nieks nesikeičia. Reikia užgesinti ir užkurt, kad pasikeistų. Na, pavyzdžiui, dabar pasiėmėm, užgesinom, jungiam. Ir štai, ta prasme, žvėris bele koks pasidaro kaip britva kokia. Ir čia palyginimai dabar vat, būtų, paliksim ant paprasto režimo. Dabar pabandykime ant turbo maudo. Kad jau reikia tempti ant kablio mašiną.